Mokytoja nenuilstanti entuziastė ir Makeinienė. Ir akompanuoja Marijus Kočiukas, puikus akompanatorius, kuris įneša tą gerų labai emocijų spalvų. Taigi, ką atliks mūsų Greta? Greta atliks No More Blues, muzika Antonio Carlos Jobim ir žodžiai John Hendricks. Ir antrasis bus All of Me, muzika Gerald Marks ir žodžiai Seymour Simmons. Taigi, sėkmės. I never use them, take my arms.
Labai džiazovai, čia batus nusijau, šaunuolė, klausyk, aš ir nusijau. Va čia žestas jo. Kojas spaudžia. Visiškai teisingai, vat visada reik žmogui tikram, jeigu spaudžia, kodėl tu ir pasibestas, ir tu elgės neblogau, negu laizda minėlį klausyk. Taigi, ačiū labai už pasirodymą. Ir B kategorijoje liko paskutinė dalyvė, tai Lina Rovaitė.